Gerbimi kolegos, nedarykim klaidos. Iš tikrųjų, tai gali būti ir brangiai kainuojanti klaida, nes vis tik tai dviratininkams, kurie lenkia paspirtukininkus, važiuoja be šalmų, o paspirtukininkai bus su šalmais. Valio. Iš tikrųjų atrodysim kaip, atsiprašau iš anksto, pagyvenusių diedų kompanija, kurie patys negali, bet mėgina kitiems pareguliuoti, kaip jie turėtų ir kokiu greičiu judėti. Aš manau, kad tikrai šiuo atveju nepriėmus tos pataisos siūlau balsuoti prieš. Ačiū, motyvai sakyti, tik aš noriu perspėti Arvydą Anušauską, kad pagal amžių vyrus nereikia įžeidinėti. Ačiū, gerbiamas pirmininkė. Visada, kai įstatymo projektas jau yra priėmimo stadijoje ir kai yra kalbami motyvai, tai užbaigiama priėmimo procedūra. Nesvarbu, kad ten galbūt užsivėlino ir pertraukos, nežinau, kolegos norėjo imti pertraukos, nenorėjo, pertraukoms laiko buvo sočiai. O dėl pagyvenusių dėdų, kurie nieko nesugeba, jeigu kalbate apie save, kolega, tai aš atsiprašau visų kitų dėl jūsų negalėjimo, aš tai važinėju paspirtuku ir nematau problemos.